Pagrindinis iššūkis tai buvo tai, kad scena, kurioje buvo kuriamas šitas spektaklis, yra priešais geležinę uždangą. Ir kažkaip turėjai sujungti tą geležinės uždangos vaizdą su scenografiniu vaizdu, kad taptų kažkokia bendra visuma. Tai stengiamės šitą įgyvendinti ir kartu tai buvo ir idėja, ir inspiracija sukurti būtent tokią scenografiją, ne kitokią. Su video menininku ilgai bandėm sugalvoti, kokie vaizdai galėtų matytis tojose projekcijose. Ir buvo apsispręsta, kad tai neturėtų būti realistiški vaizdai, tai turėtų būti dalinai tokie futuristiniai vaizdai, bet norėjosi, kad spektaklis vis tiek būtų vaikam ir kartu atkartotų jų paveiksliukus, jų nuotaiką, paišant vieną ar kitą objektą. Sakyčiau, įdomu, bet kostiumo įkvėpimo šaltinis buvo mikroschemos. Tie brėžiniai ir siūlai, kurie susijungia vat, į kažkokias tai linijas, tai atspirtis iš tikrųjų buvo mikroschemos. Vaikai ir tėveliai turėtų ateiti į šitą spektaklį, nes jisai bus linksmas, spalvingas, nuotaikingas ir kartu turėtų būti lengvas. Thank you.